Kaip tu gali tikėti Dievu, kai nėra jokių įrodymų? Už šio klausimo slypi idėja, kad Dievu tikima nepaisant įrodymų. Tai toks tikėjimas be jokių įrodymų. Bet tai nėra krikščioniškas tikėjimo suvokimas. To paties neteigia ir Biblija. Biblinis tikėjimo suvokimas yra atsakas į tikrovę. Iš tikrųjų, tai įrodymais besiremiantis tikėjimas. Mes tikime Dievu, nes jis iš tikrųjų yra. Jis tikrai egzistuoja. Ir jis yra patikimas. Dabar, kai ieškome įrodymų, kurie padėtų mums tikėti Dievu, tam yra daugybė vietų. Galime ieškoti moksluose, galime ieškoti moralėje, galime ieškoti istorijoje. Mes galime žiūrėti istorijas apie Jėzų Kristų. Istorija apie Dievą tapusi kūnu ir gyvenusi tarp mūsų pirmojo amžiaus Palestinoje. Noriu papasakoti istoriją apie Kristų ir jo artimiausius draugus. Jie buvo valtyje, kuri plaukė Galilėjos ežere. O Jėzaus draugai buvo profesionalūs žvejai. Jie labai gerai pažino tos vandenis. Bet šioje istorijoje juos užklumpa baisi audra. Jie mirtinai išsigandė. Jie pašaukė Jėzų ir jį pažadina. Įdomu tai, kad jis tuo metu valtyje miegojo. Taigi, jis atsibunda, nuramina ir vėją, ir bangas. Jis gali kontroliuoti orą. Kaip reaguoja jo bendrakeleiviai? Jie dairosi vienas į kitą ir klausinėja, kas šis žmogus? Kas jis per vienas? Tai buvo užuomenas ženklas, kad Jėzus nėra vien tik mokytojas ar rabinas. Jie galvoja taip, juk tik Dievas gali kontroliuoti bangas, orą, vėją. Jie sako, kas šis žmogus? Taigi, kai ieškome Dievo įrodymų, mes užduodame tokius pačius klausimus. Mes taip pat ieškome užuomenų, ženklų, kurie mus pasakytų, tai Dievas. Svarbu pabrėžti vieną dalyką apie krikščionybę. Gali nepakakti tokio įrodymo kaip šis, bet kai sudedame daugybę įrodymų ir priemame juos su nuolankumu, turime labai įtikinančių įrodymų, kad galime tikėti Dievu. Ir šis tikėjimas atsako į tikrovę. Toks tikėjimas Dievu įgyjimas ne nepaisant įrodymų, bet dėl įrodymų.